šio vakaro pamoka. And this will just be an overview of some common marriage problems. Ir mes peržvelgsime pačias pagrindinės problemas santuokoje. This is Migla. Čia Miglė. We talked about last time that sometimes what happens on the outside exposes our hearts. Mes kalbėjome praeitą kartą, kad tai, kas įvyksta mūsų širdyje, tai išeina į išorę. And marriage is a very good example of mirrors. Ir santuoka tai yra puikus pavyzdys viso to, kaip parodyti. So we're going to talk about 5 different areas of marriage where problems can occur. Mes kalbėsime apie 5 pagrindinės problemas, kurios iškyla santuokoje. This will be relatively high level. Ir tai bus labai susiję ir aukštame lygyje. We want to start with a basic understanding of the gospel. Mes pradėsime nuo to, kad suprasti svarbą Evangelijos. Now, some people understand the gospel is only good for becoming a Christian. Kai kurie Evangeliją supranta būdu, kaip patapti gerų krikščionių. But the Bible teaches us something different. Bet Biblija mus mokina visiškai skirtingo. The Bible teaches that the gospel has a big impact on our lives after we're saved. Biblija mums sako, kad Evangelija turi didžiulę įtaką to, kas paskui vyksta po išgelbėjimo. So you need the gospel when you're an unbeliever so you can be saved. Mums reikalinga Evangelija prieš patampant, kad pataptume išgelbėtais. But you also need the gospel after being saved so you can live right before God. Bet taip pat Evangelija yra reikalinga ir po išgelbėjimo, kad žinotume, kaip gyventi. So here are a few points about the gospel. Ir dabar peržvelgsime 3 punktus apie Evangeliją. It's very important that each of us recognizes that we are sinners. Yra labai svarbu, kad mes kiekvienas iš mūsų suvoktume, jog esame nusidėjėliai. We are sinners by nature. Mes iš prigimties esame nusidėjėliai. And we are sinners by action and word. Ir taip pat mes esame nusidėjėliai savo veiksmais ir žodžiais. We are born sinners by nature. Mes gimstame nuodėmingi mes gimstame nuodėmingi iš prigimties. And we commit sins as we get older. Ir mes taip pat darome nuodėmes, kai nors ir vis toliau. Therefore, we should not be surprised when our spouse sins. Mes taip pat neturime būti nustebę, kai mūsų sutuoktinis nusideda. That doesn't mean you want your spouse to sin. Tai nereiškia, kad mes norime, kad mūsų sutuoktinis nusidėtų. That doesn't mean you want to sin against your spouse. Tai nereiškia, kad tu nori, kad pats nusidėti prieš savo sutuoktinį. But unfortunately, we shouldn't be surprised when sin occurs in our marriages. Bet mes neturime būti nustebę, kai nuodėmė atsiranda mūsų gyvenime. The letter B. Raidė B. We must remember the fact that we are saved by grace, not by works. Mes taip pat turime suprasti gilią tiesą, kad mes esame išgelbėti malonę, ne darbais. There's nothing that you and I could ever do to merit God's favor, earn God's favor. Mes nei vienas nieko negalime padaryti, kad nusipelnytume Dievo malonės. Ephesians 2:8-9 are great verses to remember to enforce those truths. Efeziečiams 2 skyrius nuo 8 iki 9 eilutės tai labai aiškiai pasako. And remembering this helps us to fight pride in our marriages. Ir to žinojimas mums padeda kovoti santuokoje su mūsų išdidumu. I'd like you to turn to 1 Timothy chapter 1. Atsiveskime 1 Timotiejų 1 Timothy 1, we're going to read verse 15. 1 skyrių 15 eilutė. And this goes along with what we talked about last time about who the greatest sinner is that we know. 1 Timothy 1:15. 1 Timotiejų 1 skyrius 15 eilutė. Tikras žodis ir vertas visiško pritarimo, kad Kristus Jėzus atėjo į pasaulį išgelbėti nusidėjėlių, kurių pirmasis esu aš. You notice what Paul says. He says this is a trustworthy statement. Paulius mums pasako, kad tai yra, This is a trustworthy statement.
Tai yra verta pasitikėti šituo pasakymu Pauliaus. And it deserves us to accept it fully. Ir mes turime pilnai suvokti. And he says, Jesus Christ came into the world to save sinners. Jėzus sako, kad Kristus atėjo į žemę, kad išgelbėtų nusidėjėlius. And then he says, among whom I am foremost or first. O toliau jisai sako, kad pirmasis iš tų nusidėjėlių esu aš. You notice that Paul doesn't say, I was foremost or first? Pastebėkite, kad Paulius nesako, kad aš buvau nusidėjėlis pirmasis. So he's not talking about when he was Saul of Tarsus. Jisai nekalba, kai jisai buvo Saul of Tarsus. Kai jis buvo Saulius iš Tarso. He's talking about who he was when he wrote this. Jisai kalba apie tai, koks jisai buvo tuo metu. So you think about that. Pagalvokite apie tai. We think of Paul kind of as a super apostle. Mes patys mąstome apie Paulių kaip apie superherojų. Enduring all kinds of persecution. Kad jisai turėjo daugybę persekiojimų. Being stoned. Kad jisai buvo betrayed. Išduotas. Beaten. Sumuštas. And all kinds of shipwreck. Ir visokių kitų baisių dalykų. And enduring all that for the sake of Christ. Ir kad visą tai jisai iškentė dėl Kristaus. And yet he says in 1 Timothy 1:15, he is the worst of sinners. Bet pirmam Timotėjus skyriui 15 eilutės jis sako, kad jis yra pirmasis iš nusidėjėlių. So when I read that, I think that's what Paul writes when he's an apostle. Ir kai aš skaitau, when Paul says that he's an apostle. Kai Paulius sako, kad jisai yra apaštalas, then I need to say the same thing about myself. Aš tą patį turiu pasakyti ir apie save. And you need to say the same thing about yourself. Ir jūs kiekvienas turite pasakyti apie save taip pat. If Paul said he was the worst of sinners to himself, then you and I are the worst of sinners to ourselves. Jei Paulius pripažįsta, kad jis yra pirmasis iš tų nusidėjėlių, tai ir mes kiekvienas turime pripažinti, kad esame taip pat nusidėjėliai. And if we realize that is true, and yet God has loved us and saved us if we're Christians, ir jeigu mes tikime to, kad Dievas pamilo mus ir kad išgelbėjo mus, then that helps me think about how I should treat my spouse. Mums tai padeda suvokti, kaip aš turiu elgtis su savo sutuoktiniu. God has been gracious and merciful to me. Dievas buvo gailestingas ir maloningas man. He has been patient, forgiving. Jis buvo kantrus ir atlaidus. He has been forbearing. Jisai pakentė mane. And so that's the way I should treat my spouse. Ir aš taip pat turiu elgtis su savo sutuoktiniu. And that's what it means to remember the gospel when you're a Christian. Ir tai mums pasako, ką mes turime prisiminti apie Evangeliją kaip krikščionis. The way God continues to treat me is the way I should treat my wife and treat all of you. Kaip Dievas dabar elgiasi su manimi, taip pat ir mes turime elgtis taip pat su savo sutuoktiniu ir su visais aplink esančiais. Next Sunday morning in Sunday school here, kitą sekmadienį per mokyklėlę we're going to talk about what it looks like when we forget that. Mes pasižiūrėsime, ką reiškia, kai mes pamirštame tai. So I would say to you, it's very important that we remember that truth from 1 Timothy 1:15. Ir aš noriu, kad jūs visi prisimintumėte šitą nuorodą iš Biblijos 1 Timotėjaus 1 skyriaus 15 eilutę. And that will help shape and guide how you deal with marriage problems. Ir tai jums parodys ir nuves, kaip elgtis ir kai iškyla problemos santuokoje. So let's look at Roman numeral 2. Pažiūrėkime į Romiečiams 2 punktą. In my experience, much of the marriage counseling I've done involves some sort of problem with marriage roles. Aš pastebėjau, kad dauguma problemų, kurios iškyla santuokoje, tai yra paskirtis santuokoje. So it's important to know what God says about the role of the husband and what he says about the role of the wife. Yra labai svarbu suvokti, kas yra paskirta vyrui ir kas paskirta žmonai. So even if you're not married, it's important for you to observe your friends and see if they're fulfilling their God-given roles. Net jeigu jūs esate nesusituokę, jūs taip pat turite apžiūrėti savo vaikino ar merginos, taip pat kaip jie elgiasi ir kaip jie visą tai priima. So for husbands, God calls us to be a servant leader.
Vyrams viešpats įsako būti tarnaujantiems vadovams. He calls us to love our wives as Christ loved the church. Jisai liepia vyrams mylėti savo žmonas, kaip Kristus mylėjo bažnyčią. He calls us to be a protector and a provider. Taip pat Dievas moko, kad mes būtume aprūpintume savo šeimas. And there are some verses there that talk about that. Ir čia jums yra parašytos Biblijos eilutės, kurios pasako apie tai. So if a husband is not being a loving leader, Jeigu vyras jis nėra tarnaujantis vadovas, if he is lazy and doesn't provide for his family, jeigu jis nėra mylintis ir jeigu jis neaptarnauja savo šeimos ar tinginys, if he's a dominating leader instead of a serving leader, jeigu jis yra tik vadovaujantis, bet netarnaujantis, then he is having a problem with his God-given role. tai jo paskirtoje rolėje yra problemos. Wives are called to be submissive to their husbands Žmonos yra mokomos būti pasidavusios savo vyrus. and are called to respect their husbands. Taip pat jos turi gerbti savo vyrus. And in 1 Peter 3, they're called to have a gentle, quiet spirit. Ir 1 Petro 3 skyriui jos turi turėti švelnią bei ramią dvasią. So wives who are not properly respectful and submissive Žmonos ne visada yra gerbiančios ar atsidavusios vyrams. or who do not have a gentle, quiet spirit Arba neturi ramios ir švelnios dvasios. are having difficulty with their God-given roles as a wife. Jos taip pat nuvilia Dievą, nes neteisingai atlieka savo rolę. Now, many times it seems like roles get somewhat reversed in marriage. Reversed. Kartais mes matome, kad santuokoje rolės pasikeičia. If you watch some couples, you'll see that the wife seems to be the leader and the husband seems to be the follower. Santuokoje kartais matote, kad vyrai, moteris tampa vadovaujančios, o vyrai daugiau tokie ramūs ir paklausantis tampa. You'll see that the husband doesn't tend to provide well for his family. Taip pat matome, kad vyrai jie neaprūpina tinkamai savo šeimos. And he doesn't demonstrate love for his wife. Taip pat jisai nerodo tinkamos meilės savo žmonai. Or you'll see wives that are not submissive and respectful to their husbands. Taip pat galite matyti, kad žmonos jas nėra pasidavusios ir nepaklusnios savo vyrams. So if any of those things are the case with any particular couple, Ir jeigu tai yra tam tikrose santykiuose tai vyksta, then that's a good place to start. tai yra labai tinkama ir gera pradžia, nuo ko pradėti. So these folks who are going to be married next year over here, is it next year? Štai ta pora bus planuoja susituokti kitais metais. Next year? Yeah. One of the things they'll want to learn about and make sure they are doing is having their marriage roles understood well. Jie prieš einant į santuoką, jie turi suvokti tinkamai kiekvieno iš jų atsakomybės ir rolę santuokoje. And if you have difficulty in your own marriage this way, you might ask a godly couple in your church to help you sort that out. O jeigu jūs esate santuokoje ir taip pat patirite šitas problemas, kur tas patarė susirasti išmintingus ir dvasinius susituokusius žmonės savo bažnyčioje ir ateiti pas juos, pasikonsultuoti. So that's just a few things about marriage roles. Tai buvo keli dalykai apie santuokos rolės. Let's talk about communication and conflict resolution. Dabar pakalbėkime apie komunikaciją ir konfliktų sprendimą santuokoje. So sometimes when people say they have trouble with communication, Kartais žmonės, jie sako, kad turi problemų su komunikacija. they just think they need to talk more. Kartais jie mąsto, kad santuokoje jie tiesiog turi daugiau kalbėti. But communication is about what's going on in the inner man as well as what comes out. Bet komunikacija tai yra tai, kas išeina iš mūsų vidaus, tai ką mes mąstome. So let's turn to Ephesians 4. Atsiverskime Efeziečiams 4 skyrių. We'll read a couple verses there. Paskaitysime keletą eilučių. And again, if you are in this church, you've gone through the book of Ephesians in the last few years with Pastor Elvis.
Jeigu jūs esate lankotės šioje bažnyčioje, tai pastaruoju metu turėjote girdėti daug iš efeziečiams laiško. So for you, this will be a little bit of a review. Tai daugeliu iš jūsų turbūt bus tiesiog apžvalga dar kartą. But if you have communication issues, always start with the heart, remember? Jeigu prisiminkite, kad jeigu turite šitas problemas arba komunikacija problemų, tai žinokite, kad irgi tai prasideda nuo širdies. Remember Matthew 12:34. Pasiminkite Mato 12 skyrių 24 eilutę. The abundance of the heart, the mouth speaks. Tai, kas iš širdyje, tas išeina iš širdies. But here are a few principles we can pull from the Bible, starting with letter B. Dabar pažiūrėkime į trečią romėnišką B. The first one is always be honest, always speak the truth. Pirmas dalykas, ko reikia, tai būti sąžiningam ir kalbėti tiesą. So take a look at Ephesians 4, verse 25. Atsiverskite Efeziečiams 4 skyrių ir 25 eilutę. Tad atmetę melą, kiekvienas tekalba tiesą savo artimui, nes esame vieni kitų nariai. So this talks about not speaking falsehood, right? Not lying. Čia sakoma, kad mes turime kalbėti tiesą, nemeluoti. Well, let me ask you a question. Leiskite paklausti klausimą. When is a liar no longer a liar? Kada melagis patampa nebe melagiu? Some people would say when they stop lying. Kai kurie žmonės sako, kad jie patampa nemelagis tada, kai nustoja meluoti. If you look at verse 25, Jeigu pažvelgsite į 25 eilutę, there is more to it than not lying. yra daug daugiau negu tik nemeluoti. Read the verse. Dar kartą paskaitykime 25 eilutę. Tad atmetę melą, kiekvienas tekalba tiesą savo artimui, nes esame vieni kitų nariai. So God said if you're a liar, you need to do two things. If you're a liar, Jeigu tu esi melagis, tu turi daryti du dalykus. you put aside falsehood, you stop lying, Tu pirmą turi nustoti meluoti and you do the opposite, you start speaking the truth. ir darai priešingai, tu pradedi kalbėti tiesą. So that is a picture of what repentance looks like. Ir tai yra pavyzdys, kaip atrodo atgaila. Repentance is turning away from sin and turning to godliness. Atgaila nuo užnuodėmę, tai yra nusigrįžimas nuo nuodėmės ir atsigrįžimas į Dievą. So for someone who lies, that means stop lying and not just be quiet, but stop lying and tell the truth. O tas, kuris yra melagis, tai jam reikia nustoti kalbėti melą ir pradėti kalbėti tiesą. So being honest requires talking. O būti sąžiningu reikalauja kalbėjimus. It requires not lying or deceiving. Tai nereikalauja melavimo ar kažko troškimo. It requires not withholding information that's important. Bet tai reiškia, kad nelaikyti informacijos savyje. In Genesis 31, you may remember when Jacob was running away from Laban. Pradžios 30 skyriui prisiminkite, kaip Jokūbas bėgo nuo Labano. Jacob was married to two of Laban's daughters, Jokūbas buvo vedęs dvi Jokūbo dukras and he had worked for Jacob for a long time. ir Jokūbas dirbo Labanui daug metų. And he packed up his wives and left without telling Jacob. Ir jisai susirinko savo dukras ir paliko, net neperspėjęs Jokūbo. And Jacob went after him and caught him in a few days. Ir Jokūbas išbėgo vytis jį ir po poros dienų surado jį. And Jacob said this, Ir štai ką Jokūbas pasakė. "Why did you deceive me by not telling me you were leaving?" Kodėl nusidėjai ir kodėl mane apgavai ir man melavai? Jacob could have said, "I didn't lie to you," Jokūbas galėjo sakyti, aš tau nemelavau. and that would have been true. Ir tai būtų buvę tiesa. But Jacob didn't tell Laban relevant, important information. Bet Jokūbas nepasakė Labanui labai svarbios tiesos. He was taking his daughters and he was leaving his job. Kad jisai norėjo pasiimti dukras ir nebedirbti daugiau. And then by not telling Laban, he deceived him. Ir nepasakydamas to Labanui, jisai nusidėjo. Numelavo. So even though Jacob did not lie, he was not honest. Nors ir Jokūbas nepamelavo Labanui, bet jisai nebuvo sąžiningas su juo. Okay, moving on to letter C. Pažvelkime dabar į raidę C.
tells us not to let anger go on, but to deal with things today. Sako mums neleisti pykčių plėstis, bet tvarkyti su problemomis šiandien. Ir paskaitykime Efeziečiams 4 skyrių, 26 ir 27 eilutes. Rūstaukite ir nenusidėkite, tegul saulė nusileidžia ant jūsų rūstybės ir neduokite vietos velniui. Okay, so you see how holding anger in your heart can give the devil an opportunity. Jūs matote, kaip laikymas pykčio duoda vietos velniui. Okay, another aspect of good communication is found in letter D. Kitas geras būdas komunikacijai yra raidėje D. And that is that we should not attack each other, but attack problems. Mes neturime pulti vienas kito, bet mes turime kovoti su problema. Verse 29 tells us not to let bad words come out of our mouth. 28 eilutė mums sako, kad mes joks bjaurus žodis neišeitų iš mūsų burnos. And Ephesians 4:15 tells us to speak the truth in love. O Efeziečiams 4 skyriaus 15 eilutė mums sako, kad mes kalbėtume tiesą. So when there's a problem, it's important not to attack one another, but to attack the problem that you can work on together. Ir yra labai svarbu suvokti, kad kai yra problema, nepultume mes vienas kito, bet pultume problemą. And letter E Raidė E tells us to act. If you look at verses 31 and 32, raidė mums sako elgtis, bet nereaguoti. Ir paskaitykime 31 ir 32 eilutes. Tebūna toli nuo jūsų visos kartėlis, piktumas, rūstybė, riksmai, veiksmai su visomis piktybėmis. Būkite malonūs, gailestingi, atlaidūs vieni kitiems, kaip ir Dievas Kristuje atleido jums. So verse 31 tells us how not to be. 31 eilutė mums sako, kokie mes turime būti. It says 6 things that we Kokie should turime not do. nebūti. 6 things that we should not do. Yra 6 dalykai, kurių mes neturime daryti. So that's the stop part. Verse 32 tells us what we should do instead. O 32 eilutė mums sako, ką mes turime daryti. And notice the last phrase in verse 32. Ir pažiūrėkite paskutinę frazę 32 eilutėje. Think if that phrase was not in the Bible. Įsivaizduokite, kad tai neparašyta Biblijoje. And it just says, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, period. Įsivaizduokite, kad 32 eilutėje tiesiog parašyta, būkite malonūs, gailestingi, atlaidūs vieni kitiems. Taškas. The verse would still be true. Biblijos eilutė būtų vis tiek teisinga. But we would not have a reminder that we treat others the same way God treats us. Bet mes neturėtume priminimo, kad kaip mes turime elgtis su kitais, kaip ir Dievas elgiasi su So you mumis. forgive others just as God in Christ also has forgiven you. Todėl mes turime atleisti kitiems, nes ir Kristus mums atleido. Again, that's remembering the gospel as a Christian. How God treats me is how I should treat you. Ir tai mums taip pat primena ir apie Evangeliją, kaip Dievas elgiasi su mumis. Okay, letter F. F raidė. Remember from last time, Prisimenat iš praeito karto, according to James chapter 4, verse 1, Jokūbo 4 skyrius 1 eilutė. the source of my conflicts is the passions that wage war inside me. Problema tai yra mūsų troškimai, kurie yra širdyje. It doesn't mean that your spouse never sins, Tai nereiškia, kad jūsų sutuoktinis niekada nenusideda. but what it does mean is what's going on inside me is of primary importance. Bet tai reiškia, kad tai, kas vyksta su manimi, kad tai yra labai svarbu man. And what happens with your spouse provides an opportunity for your heart to be revealed. Ir tai, kas vyksta su tavo sutuoktiniu, padeda tau pačiam suvokti, kas dedasi tavo širdyje. They're very important things to remember to help you have good come out of your karma. Tai yra labai geras dalykas turėti... Sorry, kad pažiūrėjau. It's helpful to remember so good can come out of your karma. It's helpful to remember that so good can come out of your karma. Tai yra labai svarbu mums prisiminti, kad kai ateina konfliktai, kad tai pasitarnautų teigiamai.
Now here under letter G there are 4 principles that we should talk about. Yra keli principai G raidėje, kuriuos apžvelgsime dabar. Principles of biblical conflict resolution. Tai yra principai bibliniam konfliktų sprendimui. Number 1. Pirmas. You can always remember that your goal in life is to bring glory to God. Visada prisiminkite, kad mūsų tikslas yra atnešti šlovę Dievui. 1 Corinthians 10:31 says, whatever you do, you bring glory to God. 1 Korintiečiams 10 skyrius 31 eilutė sako, kad visą, ką darai, darykite Dievo šlovę. 2 Corinthians 5:9. 2 Korintiečiams 5 skyrius 9. Paul says his goal in life is to please God. Paulius sako, kad jo tikslas gyvenime yra patikti Dievui. 2 Corinthians 5:15. 2 Korintiečiams 5:15. Paul said we should no longer live for ourselves, Sako, kad mes daugiau nebegyventume savo, but we should live for him who died and rose again on our behalf. bet gyventume tam, kuris numirė ir prisikėlė. Number 2. Antras. Turn to Matthew 7, please. Atsiverskime Mato 7 skyrių. I'm going to look at verses 3, 4, and 5. Would you read those, Matthew 7? Mato 7 skyrius, 3, 4 ir 5 eilutės. Kodėl matai krislą savo brolį akyje, o nepastebi rąsto savojoje? Arba kaip gali sakyti broliui, leisk išimsiu krislą iš tavo akies, kai tavo akyje rąstas. Veidmaini, pirmiau išsitrink rąstą iš savo akies, o paskui pažiūrėsi, kaip išimti krislelį iš savo brolio akies. Look at verse 5. Pažiūrėkite į 5 eilutę. So if you are the biggest sinner you know, Jeigu tu pripažįsti, kad esi pats didžiausias nusidėjėlis, then you have a log in your mouth. tada tu turi taip tą rąstą jau akyje. And notice that it says, first, take the log out. Ir pažiūrėkite, kad pirmas sako, išsiimk rąstą iš savo akies, And then you will see more clearly. ir tada tu pradėsi viską aiškiau matyti. So removing the log helps you see more clearly. Taigi rąsto išėjimas iš savo akies tau padeda daug aiškiau viską matyti. To take the speck of dust out of your brother's eye. Negu kad išiminėti krislelį iš savo brolio akies. Does anybody find this difficult? Ar ką nors tai yra sunku daryti? Sorry? But what a wonderful thing to remember. Koks nuostabus dalykas yra prisiminti And try to suspect yourself first. ir pirmą įtarti ir pamatyti save. Not easy to do, Nėra lengva tai padaryti, but if you can do it, it makes all the difference in the world in a conflict. bet tai jums padės problemų sprendime. So suspect yourself first of having a log, Taigi pirmą rask rąstą savoje akyje and if you can remove that, ir jeigu tau pavyks jį išimti, then you can take the little speck out. taigi tu galėsi išimti tą mažą krislelį iš savo brolio akies. And notice that is a command. Ir įsiminkite, kad tai yra įstatymas. Okay, number 3. Įsakymas. So first bring glory to God. Taigi pirmą atneškime šlovę Dievui. Second, take the log out of your own eye first. Antra, pirmą išimkime rąstą iš savo akies. And number 3 Ir trečias. is to work to gently restore the other person. Ir norėkite švelniai atstatyti kitą žmogų. Turn to Galatians 6. Atsiverskime Galatams 6 skyrių. Galatams 6 skyrius 1 eilutė. Broliai, jei žmogus įpuola į kokią nuodėmę, jūs dvasiniai žmonės, pataisykite tokį romumo dvasioje, žiūrėdami savęs, kad ir patys nebūtumėt sugundyti. So instead of being bitter Taigi vietoj to, kad būtum kartus or holding in anger ar laikyti pyktį savyje, or holding a grudge against somebody, ar turėti taip griežtą dantį prieš kitą. we are to gently restore people. Mes turime švelniai atstatyti kitą žmogų. And you notice this is a command also. Ir supraskite, kad tai yra taip pat mūsų įsakymas.
not a suggestion, Tai nėra mums pasiūlymas, not just a nice idea. tai nėra tik gera idėja, This is the way God said we are to interact with one another. bet Viešpats mums tai pasako, kad tai yra geras būdas vienas su kitu bendrauti. And number 4, Ketvirtas. be reconciled to one another, actively forgive and pursue peace. Susitaikykite vienas su kitu, aktyviai atleisti ir siekti ramybės bei susitaikymo. I don't think anybody should say that this is easy, Nemanau, kad kas nors galėtų pasakyti, jog tai yra lengva. but if unbelievers look at your church, Bet jeigu netikintieji žiūri į jūsų bažnyčią unbelievers look at your family, ir jeigu netikintieji žiūri į jūsų šeimą, do you want them to see the power of God in your relationships? ar norite matyti Dievo galią jūsų santykiuose? Or do you want them to say, oh, those people like to eat? Norite, kad tie žmonės sakytų, o šitie žmonės mėgsta pavalgyti. Or they get together and sing? Arba jie tiesiog mėgsta susirinkti ir pagėdoti. There's nothing wrong with eating and singing, Nieko nėra blogo su valgymu ir gėdojimu. but how do you want to be a picture of what Christ has done for you? Bet kaip tu nori būti pavyzdys to, ką Kristus padarė dėl tavęs? Christ didn't just eat for us. Kristus ne tik valgė dėl mūsų, He didn't just sing songs to us. jis ne tik gėdojo giesmes dėl mūsų. He made us right with him when we were the ones who were wrong. Jisai susitaikė su mumis, kai mes buvome neteisūs. And if you want to communicate the power of the gospel to unbelievers, Ir jeigu jūs norite išdėstyti Evangelijos galią, then this is the way you need to treat one another. tai yra būdas, kaip jūs turite elgtis vienas su kitu. Because the world doesn't do it this way. Nes pasaulis nesielgia šitų būdų. So remember, the power of the gospel helps us to shine a light in our community. Prisiminkite, kad Kristaus Evangelija padeda atspindėti mūsų kaip bendruomenę, netikintiems žmonėms. Okay, let's move on to number 4, finances. Pažiūrėkime į ketvirtą, finansai. I think it's important to remember that finances is usually not a root issue in a person's life. Turime suprasti, kad finansai nėra šaknis problemos. In 1 Timothy 6:10, 1 Timotiejus 6 skyrius 10 eilutė. Paul said that love of money is a root of all kinds of evil. Sako, kad meilė pinigams yra viso ko šaknis. He didn't say money is a root of all evil. Jis nesako, kad pinigai yra viso ko blogo šaknis. So the love of money is a root of evil. Bet meilė pinigams yra blogo šaknis. So usually it's not money that's the problem, it's love for money. Taigi ne piniguose yra problema, bet mūsų meilė pinigams. Disagreement in how to use money. Nesutarimuose, kaip naudoti su pinigais. So it's important for us to understand some biblical principles of finance. Taigi mums yra labai svarbu žinoti tam tikrus principus iš Biblijos apie finansus. You can see them here listed under letter B. Jūs matote juos išdėstytus raidėje B. The Bible tells us God owns everything. Biblija sako, kad Dievas visą ką valdo. He is even the one who gives you the ability to produce wealth. Jisai yra tas, kuris viską parūpina. So God has made us managers or stewards of what He has given us. Dievas parinko mus kaip prižiūrėtojus to, ką Jisai patikėjo mums. And stewards are responsible to be faithful. O prižiūrėtojai turi būti ištikimi. God has designed us to work. Adam had to work in the garden. Dievas yra mums įsakęs dirbti, nes ir Adomas. Even before sin, Adam was tending the garden. Net ir prieš nusidedant, Adomas jisai irgi dirbo žemę. So work is not a consequence of the fall. Taigi Work is not a result of the fall. darbas nėra nuodėmės priežastis. Pasekmė, atsiprašau, priežastis. It's good to be content. Yra gera būti paklusniam. In Philippians 4, Paul said, I've learned to be content, whether I have a lot or little. Paulius rašo, Philippians 4. Filipiečiams 4 skyriuje. You learn to be content, whether he has a lot or little. Kad mes būtume ištikimi ir mažame, ir didelėme. And in 2 Corinthians 9, he tells us to give generously when we give.
O antras Korintiečiams 9 skyrius jis sako, kad mes duotume su meile. And to give with joy, not because we think we have to, but because we want to. Ir duoti su džiaugsmu ne todėl, kad mes turime, bet dėl to, kad mes norime. So if somebody struggles with their finances, Ir taigi, jeigu kas nors turi problemų su finansais, I think letter C will help us think through what is the real root problem. raidė C mums padės surasti problemos šaknį. You know, they have unbelief, or are they greedy? Ar jie yra netikintis, ar godus, Are they lazy or discontent? tinginiai, ar nenori dirbti, Foolish or lack self-control? yra kvaili, neturi savidisciplinos, Dishonest? nesąžiningi. So if you can identify those things, finances are like a symptom of those. Jeigu jūs atpažįstate bent vieną iš tų, tai žinokite, kad tai yra simptomas visų tos problemos finansų. Okay. Now, Migla doesn't want to talk about Roman numeral 5, but we have to anyway. Apžvelkime Romiečiams 5 skaičių. So usually when a couple says they have problems in their physical relationship, Kai poras sako, kad jie turi problemų tose santykiuose fiziniuose, it is usually a symptom of some other deep problem. tai yra daug gilesnė kitų problemų šaknis. So it is good to try to find the deeper issue first. Yra svarbu surasti tą pačią pagrindinę problemą. And tomorrow, Ir rytoj, at the end of the day, we have 2 lessons on sex. kai rytoj kelios paskaitos bus būtent šitą temą, lytiniai santykiai. So we put them at the end of the day so you'll stay all day and we'll leave. Taigi mes padarėme juos paskutinėse vietose, kad jūs visi pasiliktumėte ir neišsibėgtumėte. So we'll talk more about that tomorrow, okay? Taigi apie tai kalbėsime daugiau rytoj. Y'all come back. Taigi visi sugrįžkite rytoj. Okay, let's go on to number 6, parenting. Taigi pažiūrėkime dabar 6 romėnišką vaikų auklėjimas. We also have 1, 2, 3 lessons tomorrow on parenting. Mes taip pat turėsime rytoj 3 paskaitas apie vaikų auklėjimą. So we're going to talk about that a lot tomorrow. Ir taip pat apie tai daugiau kalbėsime rytoj. But a couple things that seem to be common when parents have difficulties. Bet dabar apžvelgsime kelis taip pat dalykus, su kuriais susiduria tėvai auklėdami vaikus. One is just inconsistent parenting. Vienas iš jų tai yra nepastovumas vaikų auklėjime. That could be inconsistency in family devotions. Tai gali būti nepastovumas šeimos atsidavimui. It could be inconsistency in what you ask the children to do. Taip pat tai gali būti nepastovumas, kai jūs prašote vaikų kažko padaryti. Like some day you tell them to clean the room and some days you let them keep it dirty, that kind of inconsistency. Vieną dieną jūs sakote vaikui susitvarkyti kambarį, kitą dieną jūs leidžiate jiems nesitvarkyti kambarį. It could be inconsistency in discipline. They do something wrong one day, they get talked to, another day they get spanked. Nepastovumas taip pat, kai jie ką nors padaro ir jūs vieną dieną juos nubaudžiate, o kitą dieną tiesiog nereaguojate į tai. So just remember, inconsistency can be a huge problem in parenting. Taigi atsiminkite, kad nepastovumas tai yra labai didžiulė problema vaikų auklėjime. Another common issue is parents who don't agree how to discipline. Kita problema tai yra, kai tėvai nesutaria, kaip auklės vaikus. One parent may say, if the child lies, they should get spanked. Vienas tėvas galbūt sako, kad jeigu jisai pamelavo, tai turi būti surykštę duoti. The other parent may say, no, we just talk to them. O kitas tėvas sako, nemuškim, tiesiog pakalbėkim. And that kind of disagreement can create tension in the marriage. Ir toksai nesusitarimas padaro įtampos santuokoje. Another problem is when the home is centered on the children. Taip pat kita problema, kai namai per daug susikoncentruoja į vaiką. And tomorrow morning we're going to spend a whole hour on child-centered homes. Rytoj mes taip pat turėsime visą pamoką apie tai, kaip tėvai per daug susikoncentruoja vaikus. But we want to have a God-centered home, not a child-centered. Bet mes norime, kad mūsų šeima būtų sukoncentruota į Dievą. So you come back tomorrow again and we'll talk about that. Taigi taip pat rytoj prašoma ateiti ir dalyvauti. So we'll finish up with number 7. Taigi užbaigsime su 7 romėnišku.
And that is some of the challenges of living with a spouse who is not a Christian. Ir tai yra didelis išbandymas, kai reikia gyventi su neišgelbėtu sutuoktiniu. There's a friend of mine in our church, a man who's a believer. Aš turiu draugą savo bažnyčioje, kuris yra, kurio jisai yra tikintis. And his wife is not a Christian. O jo žmona yra netikinti. And he and I have worked together probably 8 years. Jis kurtas su juo dirbo maždaug apie 8 metus. And he's not perfect. Jisai nėra tobulas. And his wife knows the Bible very well. O jo žmona žino Bibliją labai gerai. But she's not a believer. Bet jinai nėra išgelbėta. And it's a very difficult relationship. Ir jie turi sunkumų savo santykiuose. This morning I got an email from him. Šį rytą gavau laišką nuo jo. And asking for prayer and help. Jisai prašė maldos už jį. So one thing I can always tell him, his name is John. John. Jo vardas yra Jonas, ir vieną kartą kurtą sako jam, Jonai. John, I love you and I'm praying for you. Aš myliu tave ir meldžiuosi už tave. Like I said, he's not perfect, but his relationship is very difficult. Jisai nėra pats tobulas, bet tikrai jo santykiai yra su žmona yra sunkus. So I do every day, I pray for his wife's salvation. Kiekvieną dieną aš meldžiuosi už jo žmonos išgelbėjimą. So if you are married to a person who is not a Christian, you should pray for your spouse every day. Ir jeigu tu esi susituokęs su netikinčiu, tu taip pat turi melstis už savo sutuoktinį kasdieną. And you remember how God treated you when you were not a Christian. Ir atsiminkite, kaip Dievas elgėsi su tavimi, kol tu buvai netikintis. God was patient with you. Dievas buvo kantrus su tavimi. God was merciful to you. Dievas buvo gailestingas su tavimi. God was gracious to you. Jisai buvo maloningas tau. And Christ died for you while you were still a sinner. Ir Dievas numirė už tave, kai dar buvai nusidėjęs. So the way God treats you, Taigi tokiu būdu, kaip Dievas tavimi elgiasi, the way you ought to treat your unsaved spouse. tu taip pat turi elgtis su savo netikinčiu sutuoktiniu. I'm not saying it's easy. Aš nesakau, kad tai yra lengva. I'm not saying that oftentimes you might wish you had a saved spouse. Galbūt kartais jūs pagalvojate, kad būtų daug lengviau turėti tikintį sutuoktinį. But God knows what he's doing. Bet Dievas žino, ką jis daro. And God has a plan for you Dievas turi planą tau, and for your spouse. taip pat ir tavo sutuoktiniui. And you can trust God. Ir tau tai reikia tik pasitikėti Dievu. So I'd say the first thing to do is you pray every day. Ir pirmą, ką aš galiu pasiūlyti daryti, tai yra melstis kiekvieną dieną. Not only for your spouse's salvation, but for your own heart. Bet ne tik už jūsų sutuoktinio išgelbėjimą, bet už savo paties širdį. That you would consistently demonstrate the love of Christ to your spouse. Kad tu nuolatos rodytum Kristaus meilę savo sutuoktiniui. Okay, let's talk about a wife with an unsaved husband. Pakalbėkime apie žmonas, kurios turi neišgelbėtus vyrus. I was doing a seminar one time years ago, and a lady asked me, Vieną kartą turėjau seminarą ir priėjo moteris ir paklausė klausimo. if she had to submit to her unsaved husband. Ar jinai turi paklusti savo netikinčiam vyrui? And I said yes, Ir aš atsakiau taip. and she shook her head no. O jinai supurtė galvą ir sakė ne. And I said, look in her Bible, O aš pasakiau, jai pažiūrėk į savo Bibliją. and her pastor said she doesn't use the Bible. O jos pastorius pasakė, kad jinai nenaudoja Biblijos. She left. Ir jinai išėjo. So the Bible doesn't tell us that a wife treats an unsaved husband any differently than a saved husband. Biblija mums nesako, kad mes turime elgtis lost. If a wife has an unsaved husband, Jeigu žmona turi neišgelbėtą vyrą, the Bible doesn't tell her to treat him any differently than if he were a Christian. jinai neturi su juo elgtis visiškai skirtingai, negu kad jisai būtų ir išgelbėtas. Ephesians 5 says wives should submit to their husbands Sako, kad žmonos turi paklusti savo vyrams and respect them. ir gerbti juos. Colossians 3 is the same way. Kolosiečiams 3 skyriuje taip pat parašyta. So if any husband ever asks his wife to sin, she has a right to say no.
Ir jeigu žmonai vyras lieptų nusidėti, jinai turi visišką teisę pasakyti ne. The husband's authority is delegated to him by God. Vyrui yra suteiktas autoritetas iš Dievo. His authority is not absolute, unlimited. Tas autoritetas nėra visiškai limituotas. But the same would be true if she had a Christian husband. Bet taip pat tai būtų tiesa, jeigu ir turėtų išgelbėtą. If he asked her to sin, she should respectfully say no. Jeigu ir jisai lieptų jai nusidėti, jinai turi su derama pagarba pasakyti ne. Then turn to 1 Peter 3, if you would. Atsiverskime 1 Petro. 1 Peter 3 has some words to wives whose husbands are disobedient to the word. 1 Petro skyrius yra pasakyta, kaip žmonai gyventi su vyru, kuris yra nepaklusnus žodžiui. And you could include unsaved husbands in that category. Jūs taip pat galite įtraukti tai ir netikinčius vyrus. So if you look at the first 6 verses in 1 Peter 3, jeigu pažvelgsite pirmas eilutes 1 Petro 3 skyriuje, it tells wives to be submissive to their husbands. Tai rašo, kad žmonos turi būti paklusnios savo vyrams. That their husbands may be won without a word. Kad jų vyrai be žodžio. By the respectful and chaste behavior of their wives. Bet pagarbiu ir tinkamu elgesiu. So there's more in there. Yra daug daugiau tenais. But the idea is an unsaved wife. Bet pagrindinė mintis yra, kad netikinti žmona is submissive to her unsaved husband. Turi būti paklusni savo netikinčiam vyrui. And still treats him with respect. Ir vis tiek elgtis ir su pagarba, su derama pagarba. So if you are a Christian woman married to an unbeliever, jeigu tu esi vedusi moteris už netikinčio vyro, you pray for your husband and yourself. Melskis už savo vyrą, bet taip pat už save. And you read 1 Peter 3. Ir skaityk 1 Petro 3 skyrių. And you determine with God's help to be a godly wife. Ir stengtis pačiai būti dievota žmona. And your godly life will be a powerful witness to your husband. Ir tavo dievotas gyvenimas bus nuostabus liudijimas tavo netikinčių vyrų. Okay, let's talk about a husband with an unsaved wife. My friend John. Pakalbėkime apie vyrus, kurių žmonos yra neišgelbėtos. Okay, it's really no different than if his wife was a Christian. Nėra jokio skirtumo, jeigu jo žmona būtų krikščionė. Ephesians 5 tells husbands to love their wives as Christ loved the church. Efeziečiams 5 skyrius sako, kad vyrai turi mylėti savo žmonas, kaip ir Kristus pamilo savo bažnyčią. And as Christ gave himself up for the church. Kaip Kristus atidavė save už bažnyčią. Is that alarm going off right at 9 o'clock? Is that what that's for? So it's time to go. So he is to lead his wife in the same way as he would a Christian wife. Jisai turi vesti savo žmoną lygiai taip pat, kaip ir būtų, kad ir išgelbėtas žmogus. And in that section in 1 Peter 3, ir 1 Petro 3 skyriuje, verse 7 says, in the same way as you wives, husbands are to live with their wives in an understanding way. Kad 3 skyrius apibūdinti sako, kad vyrai turi supratingai gyventi su savo žmona. And treat her gently Ir elgtis su ją maloniai. as a fellow heir of life. Fellow heir, treat her gently. Treat her gently. She stops after 9 o'clock. She said. Kaip susilpnesnių indų. So for husbands, Taigi vyrams, treat an unsaved wife the same way you would a Christian wife. jūs turite su savo netikinčia žmona elgtis lygiai taip pat, kaip elgtumėte su savo tikinčia žmona. So if you're a Christian man here with a wife who's not a Christian, Jeigu tu esi vyras tikintis ir turi netikinčią žmoną, you love her sacrificially, turi mylėti ją pasiaukojančiai, you attempt to lead her spiritually, turi vesti ją dvasiniuose dalykuose. whether she respects you is between her and God. Ar jinai gerbė tave, ar ne, tai yra tarp
Dievą. Remember this we talked about before? Ar atsimenate, kad kalbėjom apie tai? And pray for your wife, pray for yourself to be a godly man. Melskitės už savo žmoną, bet melskitės, kad ir patys būtumėte Dievo žmogus. Any questions, comments? Ar turite klausimų, komentarų? Ready to go home? Ar jau pasiruošę eiti namo? I pray, elders. Pray and then we'll be dismissed. Pasimelsime ir tada galėsite eiti. Father, we thank you for marriage. We thank you that you are the one who... Oh, I'm sorry. Dieve, ačiū tau už santuoką ir kad esi tas, kuris ją sukūrė. We thank you that marriage is your idea. Mes dėkojame tau, kad santuoka yra iš tavęs. Thank you that marriage is very good. Ir dėkojame, kad santuoka yra labai geras dalykas. For those who are married here, Už tuos, kurie yra susituokę čia, we pray you help us to examine our own hearts before you. padėk mums patiems ištirti savo širdį priešais tave. Help us to perform our biblical roles as husband or wife. Padėk mums atlikti tinkamai savo pareigas kaip vyrus ir žmona. And in all these things may we seek to bring you glory. Ir kad visose tuose dalykuose mes atneštume tau šlovę. In Jesus' name, amen. Jėzus vardu, amen.